Labai diena, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – grožis ir gėris. Išsiaiškinsime, kaip susiję grožis ir gėris. Senovės išminčiai bylojo. Gegutės grožis – josios balsas. Beraščio žmogaus grožis – lavinimasis. O asketo grožis – kantrybė. Paklausykime istorijos. Paplūdimyje susitiko grožis ir negražumas. Šokime į jūrą maudytis, pakvietė jie vienas kitą. Nusirengę paniro į bangas. Netrukus negražumas išlipo iš vandens ir apsivilkęs grožio drabužiais nužingsniavo savais keliais. Grožis, išlipęs į krantą, nerado savo drabužių, bet buvo labai drovus ir nenorėjo likti nuogas. Tad apsivilko negražumo apdarus ir nuėjo savais keliais. Dar ir šiandien žmonės juos painioja. Vis dėlto, esti mačiusių grožio veidą ir jį atpažįstančių, nesvarbu, kokie jo drabužiai. Ir esti tokių, kurių neapgauna žvilgantis apdarai ir jie atpažįsta negražumo veidą. Atsakykite į klausimus. Kas jums yra tikrasis žmogaus grožis? Kaip atpažįstate tikrąjį žmogaus grožį? Kokį žmogų galime vadinti geru? Paklausykime kito teksto. Kalokagatijos sąvoka senovės graikų filosofų buvo vartojama apibūdinti gražaus ir gero harmonijai. Šios sąvokos reikšmė ilgainiui buvo patikslinta ir išplėtota. Platonas irgi savai patikslino jos vartoseną. Kalokagatija – nestatiška, o dinamiška kūno ir sielos harmonija. Amžinas judėjimas, kilimas tobulumo pakopomis į gėrį ir grožį. Nuo gražių kūno mąstytojo žvilgsnis kyla prie gražaus gyvenimo būdo. O nuo gražaus gyvenimo būdo prie gražaus pažinimo. Platono Kalokagatijos aiškinimo esmė – dviejų galingiausių pradų – gėrio ir grožio harmonija. Skatindamas rūpintis gėriu ir grožiu, Platonas ragino rūpintis darne asmenybę. Pamąstykime. Kaip suprantame, kas yra kalokagatija? Kaip manote, kas norėta pasakyti žodžiais gražus gyvenimo būdas ir gražus pažinimas? Kokios žmogaus savybės yra svarbiausios? Kaip manote, kodėl? Ačiū už pamąstymus. Mokiniai, šios dienos pamokėlė baigta. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.